Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Ir šiandien laidą pradedame nuo dar praeitos savaitės pabaigos aktualijų aptarimo. Vis dar stringa tankų perdavimas Ukrainai. Lenkija dėl to ima ir dėl laiko vilkinimo kaltinti Vokietiją. Šią temą aptarėme su atsargos pulkininku, Rytų Europos studijų centro asociuotojų ekspertu Gintaru Bagdonu. Pone Bagdonai, sveiki gyvi. Sveiki. Visų pirma, pradėkime nuo to, kaip būtų panaudoti tie tankai mūšių laike, kiek tai yra būtinybė, kiek to reikia Ukrainai šiandien? Na, pasižiūrėkime netgi jėgų santykį. Rusai šiuo metu tikrai turi daugiau negu dvigubai tankų vien kovos laukuose, reiškia, net mūšėje ar šalia. Ir apie 10-14 tūkstančių rezervuose, kažkur Sibiro platybėse Rusijose. Tai yra didžiulis jėgų, sakykim, skirtumas pajėgų. Tai norint daryti proveržį, kontrapolinę, polinę, karą depolimo negalima laimėti. Reikia sutelkti pajėgas, kurios turėtų ir šarvą, apsaugą kareivį, tai tankas, šarvuotis, ugnies galę, artilerija, tas pats tankas ir kitos ugnies priemonės, ir manevrą, kad greitai judėti. Tai vėlgi ir tankas yra vienas, tik šiuo metu nėra kuo pakeisti geriau. Generolas Zalužny yra įvardinęs tos skaičius. Tai mes turim tikėti tai, ką Ukrainos kariuomenės vadas sako. Maždaug 300 tankų. Beje, jis taip pat paminėjo, iki 700 reikėtų šarvuočių, pėstininkų kovos mašinų. Tai mano preliminarių skaičiavimų maždaug tiek Ukraina šiuo metu jau gali turėti su ateinančia parama šiuo metu. Ir, žinoma, artilerijos ugnies persvaros. Tai tam reikalingi tie tankai. Ką prarandam, prarasdami laiko ir, sakykime taip, ką praranda Ukraina, negaudama tų tankų su kiekviena diena? Karių žmonių gyvybės. Kiekvienas karas tai yra aukos, tai yra žūtis. Galima ir nedidelių teritorijų nutekimas, kurias paskiau reiks atsikovoti, kas irgi papildomas aukos. Jeigu kalbėtume apie tai, kas vyksta šiuo metu ir kodėl, sakykime taip, tie tankai nepasiekė Ukrainos, tas tarsi atsakomybės bandymas permesti vieniems nuo kitų, kas vyksta jūsų akimis? Na, manau, tas neryštingumas Vokietijos vyriausybei, galbūt, darau prielaidą, sąlygojamas istorijos. To Zeitenwende, kai vokiškai, dar jo tikriausiai neįvyko pilno tikro. Manau, kad daliai Vokietijos visuomeniai dar yra kompleksas, kaip antrą pasaulinį karą laimėjusiai Sovietų sąjunga arba Rusija, kaip prieš ją galima būtų kariauti ir kaip ją prisidėti, jai sutriuškinant, ir tuo labiau Vokietija nenori būti pirmoji linija. Jinai norėtų, kad prisidėti prie kažkokių. Bet tai čia yra mano subjektyvus galbūt vertimas, bet trumpai liūdna, apgailėtina ir dėl lyderystės tokos, dėl nesuvokimo. Nes pasižiūrėkime, Rusija, jei Rusija pavyktų įgyvendinti savo Putino rezultatus. Esu įstikinęs, kad taip nebus, bet jeigu tai būtų, tai visa Europa gyventų, ateitų labai tamsus laikai. Ir taip, kad o Rusija visgi turi didelių, kaip mes benorėtume, turi didelių išteklių. Jau mano minėti tankų skaičiai, tai galėčiau ir daugiau pateikti, tai yra tikrai turi daug išteklių vidinių. Vidinių vien išteklių. Tegul tai kokybiškai yra prastai, bet kiekybė rusams tampa ir kokybė. Ir vienintelė tai, ką galima pasiekti, tik sutriuškinus ją. 2200 tankų, man atrodo, Europoje yra skaičiuojami, bent jau čia užsienio reikalų komiteto nario Audroniaus Ažubalio duomenimis, kuris viešai komentavo. Tie 300 tankų, didelis būtų praradimas gynybinių pajėgumų Europoje. Ar tai, sakykime, ar sunku atsisveikinti? Kiek sunku atsisveikinti su tuo šalimu? Žinoma, tai reikėtų. Vėlgi, žiūrėkime, tai investicija į savo saugumą. Žiūrėkime, netgi jeigu daugelis šalių vadovausi tą savanaudišką, real politik, taip vadinamą poziciją užima. Bet tai mes investuojamis į savo saugumą. Ukraina kariauja, pirmiausia, žinoma, už savo nepriklausomybę į laisvę, bet ir už mus.
Dar ir dar tą reikia suprasti. Jeigu Ukraina nelaimės, po kelių, tai kažkiek metų karą turėsime didelį ir visur. Ir pas mus tikriausiai Baltijos šalyse. Todėl Ukraina privalo laimėti ir viską reikia padaryti visiems. Dabar apie tankų skaičius. Nu, vien Leopardo, kai kurie šaltiniai teigia, kad apie 3000 tankų per visas valstybės, Europos šalis tiek yra. Vien Suomija turi apie porą šimtų skirtingų modifikacijų, naujesnių apie 100 ir senesnių. Nu, tai 300, aš nemanyčiau, kad tai labai didelė našta arba netekimas, geriau sakyti, kad tai nėra labai didelis. Vienai Vokietijai tai būtų labai daug, bet čia kalba eina apie visas valstybės. Kas čia galėtų tarp tų valstybių pasiekti proveržio, kaip jūs manot, kas galėtų paskatinti? Na, jau galėtų? Lenkija tikrai pasiryžusi savo 14 tankų atiduoti, Portugalija buvo minima, Suomija vyko diskusijos parlamente, kaip minėjau, Suomija apie 200, net kiti šaltiniai sako, šiek tiek virš 200 galbūt turi. Ir eilė keletą kitų valstybių yra, Turkija turi bene daugiausia, Kanados nepamirškim, berods Kanada, ne Europos, bet jinai turi Leopardo tankus. Ir praktiškiau būtų vienos rūšės. Jau žiniasklaidoje buvo aptarta, kad amerikiečių tankai Abrams M1 yra techniškai, reiškia, įneštų didesnės naštos Ukrainos kariom net tarnaujant. Jau ir dabar, žiūrėkim, turim Challenger, kurios pažadėjo Jungtinę karalystę. Šie tankai naudoja skirtingos artilerijos sviedinius. Nes jų vamzdis, artilerinis vamzdis yra graištvinis, skirtingai nuo kitų NATO šalių pabūklų, tankų pabūklų. Žinoma, pats aptarnavimas, technika, dalis ir eilė kitų dalykų. Kūras labai svarbu, amerikiečių tankai Abrams, jų varikliai yra pritaikyti aviaciniam kūrui tik tai, kai tuo tarpu Leopardai gali važiuoti pirmiausia dizeliu. Tai yra visa tai ir dar labai galbūt, manau, turi įtakos, kad ukrainiečiai jau turi Gepardus prieš lėktuvinės, kurie ant seno modelio Leopardo pirmojo, reiškia, pritaikyti, jau turi, su Leopardo jau yra susipažinę jų. Ir PZ-2000, tai yra haubicos, kurios yra Leopardo 2 važiuoklė ir variklis ir visa kita. Tai jau jie gali. Tai yra mažesnė našta, nes atminkime, kad tankas tai yra pats kovinis tankas, yra tik viršūnė, o visas aptarnavimas, logistika, kūrais, karių mokymas, parengimas, integravimas į jų karinius vienetus, į valdymą, reiškia, vadovavimo grandinės. Tai yra didžiulis darbas. Laukia pačių ukrainiečių, bet jie tą pasiruošę atlikti. Kaip viskas vyksta? Po ginkluotės atkeliavimo į, sakykime, Ukrainą, čia įdomus momentas, ar tai būtų tankas, ar koks kitas dalykas. Kokie veiksmų seka iki tada, kai jis jau gali realiai padėti fronte? Na, aš galiu tik tai prielaidom kalbėti kaip teoriškai. Bendrais kariniais bruožais. Tai pirmiausia, tai tikriausiai turi būti paruoštas personalas. Personalas ne tik tiesiogiai naudosiantis tą ginkluotę, bet ir aptarnaujantis. Ir kaip kokia sąveika to ginklo, tos technikos yra su kitomis ginklų rūšėmis. Ir logistinė tiekimo, aptarnavimo, remonto ir valdymo ryšių komunikacijos prasme. Tai yra didelis darbas organizacinis. Taip, kur jie bus remontuojami, kur jie bus laikomi, kur kokiuose daliniuose jie bus. Tai yra didelis organizacinis darbas ir daug pastangų reikalaujantis. Pakalbėkime apie pavasarį, kuris laukia Ukrainos. Kaip toliau klostysis įvykiai kare, kur vyks svarbiausi mūšiai? Na, čia geriausiai žino Ukrainos kariuomenės generalinis štabas, tikiuosi. Mano galva. Nežino, bet mes... nu, aš manau, kad jie planuoja. Taip. Įvairius scenarius ir nuolat planuoja. Mano galva ir žiūrint, vertinant vietovę ir dinamiką kovos, ukrainiečiai tam tikro proveržio arba iš pajėgų telkimo, iš veiksmo matosi prie Kreminos, tai yra Luhansko srityje.
O tuo tarpo priešas, agresoriaus pajėgos, Rusijos pajėgos labiausiai bijo, žinoma, ukrainiečių kontrapolimo Zaporižės srityje. Nes tokiu atveju, jeigu ukrainiečiam pavyktų prasiveršti Melitopolio link Azovo jūros ir atkirsti sausumos susiekimo kelią su Krymu, okupuotų Krymu, tai būtų ir ne tik karinis pralaimėjimas, drįsiu sakyti, ir didelis politinis smūgis Kremliaus režimui. Tai va tos dvi didesnės kryptis. Mažiau tikėčiau, kad galėtų būti Donecko, tai yra maždaug centro, todėl kad agresorius ten yra dislokavęs daugiausia pajėgų ir įtvirtinimai tiek iš abiejų pusių ir beje ir ukrainiečių ten yra dar nuo 2014 metų, kada prasidėjo karas tarp abiejų valstybių 2014 metų. Taip, link Hersono irgi pasigirsta apie siunčiamą rusų pastiprinimą. Kokiu tikslu, kaip manot? Na, sunku būtų vertinti, todėl kad aš ne, mažiau tikėčiau kontrapolimo iš ukrainiečių pusės link Hersono, todėl kad upė, kurie vietomis iki 1,5 kilometro pločio, tai yra visgi sudėtinga gamtinė kliūtis. Galbūt agresorius ten dislokuoja pajėgas, kaupdamas savo rezervą, ruošiasi Krymo gynybai. Dar kalbant apie Zaporižę ir apie ukrainiečių galimą prasiveržimą, proveržį ten, kokiu atveju, kokiamis sąlygomis jis būtų pasiektas, ko reikia ukrainiečiams, kad tai atsitiktų? Tai vėl pradėsim. Grįžtam ten pat, ar ne? Taip, reikia pajėgų, paprastai tariant. Reikia tankų, reikia artilerijos, beje, reikia ir aviacijos arba geros priedangos oro. Reikia stiprinti ukrainiečių kariuomenę. Ir čia yra visų valstybių, visų Ukrainą remiančių šalių ir materialinės, ir finansinės, ir žinoma, karinės paramos pirmiausia ir visų piliečių supratimo ir palaikymo, nes kartais susidaro įspūdis, kad kai kurio ypač vakarų visuomenėse manoma, kad karas vyksta kažkur, kad tai jau neliečia. Dar yra tokio ir susilaikymo, bent jau kai kuriuose šalyse turbūt dėl to, kad nebūtų traktuojama, kad NATO įsivėlė į karą ir yra sakančių iš kitos pusės, kad jau nebelabai svarbu, ką Rusija pagalvos. Ką jūs manote šiuo klausimu? Taip, kai kuri visuomenės Europos šalių dalis ir politikai mano, kad arba jų pozicija, kad stengtis išvengti eskalacijos ir neįsitraukimo. Bet prisiminkim Rusijos diktatoriaus Putino pareiškimus, ultimatumus dar 21 gruodžio mėnesį, gruodžio 17 būtent, kai jisai, jo tikslas yra viso šito karo, iš esmės nukreiptas į NATO sunaikinimą ar bent jau susilpninimą. Ir visas naratyvas iš Kremliaus propagandos yra vyksta, kad jie menamai kariauja su NATO. Bet mes neturėtume žiūrėti ir bijoti, kad ten parinam tą naratyvą. Taip, tai priimti kaip realiją, taip, Ukraina kariauja už tą laisvę ir už mūsų laisvę, už ateities Europą. Tai čia yra, vėlgi, grįžtant prie to, Rusija turi būti sutriuškinta. Kur yra ta formalioji riba dėl NATO įsitraukimo? Kaip jūs ją matote šitoj karo stadijoje? Ką pavadintume? Taip, NATO, žinoma, NATO yra tarptautinė organizacija, apie NATO valstybės, aš visada sakyčiau, NATO valstybės. Tikriausiai, labiausiai, ko siekiama išvengti, tai tiesioginio įsitraukimo, tai yra karių dislokavimo Ukrainos teritorijoje. Tai šito yra stengiamasi bent jau išvengti. Ukrainiečiai šito momentu ir neprašo. Jie dabar nebeprašo, nes jie turi tikrai motivuotą visuomenę, piliečius. Mūsų žiniomis mes matome, kad didžioji dauguma ukrainiečių, tai absoliuti dauguma, tikriausiai 90 su virš, yra remia savo kariuomenę. Ukrainiečiai negali paimti visus, pašaukti kariuomenę, nes trūksta ginklų. Jie galėtų ir tikriausiai daug didesnę kariuomenę suformuoti, karinius vienetus, jei turėtų kuo apginkluoti. Tai va, bet grįžtant prie jūsų klausimo, tai politikai dėja vengia tiesioginio įsitraukimo su kariais, su kariuomenės vienetais, bet turi ir privalo, ką ir daro, ir beje, mes gal kiek mūsų pokalbis vyksta ir
su negatyvumu, aš čia norėčiau pasakyti, kad reiktų pasidžiaugti. Paskutinis paketas. Paskutinis paketas iš tikrųjų yra didelis, gal bene vienas iš didžiausių, ir jis tikrai apie dvi brigadas leis apginkluoti. Deja, kol kas be tankų, bet aš nebejoju, kad tankai artimiausių laikų bus tiekiami. Geresni tankai, negu tiekiami šiuo metu. Beje, T-72 iš Čekijos, Slovakijos, net iš Maroko yra tiekiama, duodama, dovanojama Ukrainai. Pafantazuokim šiek tiek dėl to tiesioginio įsitraukimo. Kokius Rusijos veiksmus tai galimai išprovokuotų? Dabar karinių grinai požiūrių, kur Rusija galėtų, na, sakykime, NATO nusprendžia tiesiogiai įsitraukti ir ką Rusijai karinių požiūrių? Aš norėčiau išvengti fantazuoti, nes galbūt fantazija, tai vėlgi būkime, kviesčiau būti solidžiu ir nefantazuoti. Tai yra mažai realu, žinom, mažai realu. Kas galėtų, mano galva, kas galėtų iššaukti tiesioginį įsitraukimą, tai gal Rusijos sprendimas ar jo diktatoriaus sprendimas panaudoti, tegul ir taktinį branduolinį ginklą. Galbūt, bet ir tai nebūtinai reikėtų tiesioginio karių įsitraukimo. Tai nepamirškim, kad šiuolaikinė moderni, modernios kariuomenės, kaip Jungtinių Amerikos valstijų, šių tanklaivių yra ypatingai tikslus ginklai, raketos, kurios gali savo darbą dirbti be tiesioginio ant boots on the ground kareivio su batais Ukrainos teritorijoje dalyvavimo. Bet čia jau yra iš fantazijos ryties, kaip jūs pasiūlėt. Taip, kartais, kaip sakoma, gal kūrybingesnis vaizdas karo gimsta tokiu atveju. Dar vienas dalykas. Rusijos kariuomenė yra ir privačių Rusijos kariuomenės dalinių kariaujančių Ukrainoje. Kaip dabar atrodo Rusijos kariuomenės sudėtis? Koks jums įspūdis susidaro? Na, taip, be reguliarios kariuomenės Rusijos pajėgų, ginkluotojų pajėgų, taip kaip jūs paminėjote, yra privačios, kurios buvo kūriamos dar prieš berods daugiau kaip dešimtmetį, atlikti visokiem purviniem darbam, ten kur nenorėjo oficialiai rodyti Rusijos vėliavą. Tai labiausiai žinoma Wagner grupuotė Prigožino, taip vadinamo, finansuojama, nors čia yra klausimas, kiek jis pats finansuoja, jis galbūt organizatorius yra. Tai irgi vėlgi šita Wagner grupuotė iš pat pradžio bent buvo sukurta ir ją kontroliavo Rusijos generalinio štabo karinė žvalgyba, GRU taip vadinama. Jinai nėra kitos valstybės kariuomenė, jinai priklauso visgi taip pačiai. Yra papildomų dar mažesnių privačių bendrovių, taip vadinamų privačių vėlgi, su neiškių kanalų, ginkluotės technikos ir finansavimo gavimo kanalais. Tai tokia vadinama Patriot organizacija. Kita yra Rusič, čia nuskambėjusi ir Baltijos šalise, kuri ragino čia duomenis rinkti apie mūsų kariuomenės. Taip pat kaip atskiras žaidėjas reiškiasi Kadyrov ir jo pajėgos, taip vadinamo Kadyrovcai, kurie iš tikrųjų yra Rusijos vidaus reikalų ministerijai pavaldžios Rosgvardijos, Rusijos ale nacionalinės gvardijos sudėtinė dalimi, bet jis turi didesnį įtaką. Tai čia galime ir pasidžiaugti, kad tos visos man išvardintos grupuotės tarpusavė ir konkuruoja. Ir tai sukelia. Yra rizika tam, ar ne? Taip, yra, jos konkuruoja ir dėl jėgos, dėl dėmesio, dėl pinigų, dėl galios ir dėl nežinomų tikslų. Ir vėlgi, Rusijos, prognozuočiau, kad Rusijos laukia tamsus laikai. Ir su pergalė, atėjusia Ukrainos pergalė, ar Europos pergalė, vadinkime šitame kare. Tai šitą gaidą ir užbaigim. Ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena tęsime netrukus. Kalbėsimės apie valstybinės mokesčių inspekcijos veiksmus tuo atžvilgiu, kuriems buvo skirta parama COVID-19 laikotarpiu. Dalį tos paramos verslininkams dabar tenka gražinti. Taip pat ši diena prasidėjo Seimo nario, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos atstovo pareiškimu apie tai, kad jis traukiasi iš Seimo dėl asmeninių priežasčių, bet dabar atrodo, kad tos priežastys nėra asmeninės. Generalinė prokurorė Nida Grunskienė kreipsis į Seimą dėl neliečiamybės panaikinimo šio Seimo nario atžvilgiu. Apie tos kaltinimus šiek tiek plačiau ir apie valstybinės mokesčių inspekcijos veiksmus. Po trumpos pauzės likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.
Tęsame laidą Nauja diena ir taip kartais atsitinka, kad ir laidos eigoje tenka keisti temas, bet aktualija neįlinė. Visų pirma apie ją, po to apie Ukrainoje suimtą viceministrą, apie ką ir planavome pakalbėti laidoje. Iš Seimo šiandien pasitraukė, bent jau paskelbė, kad traukėsi Kristijonas Bartoševičius, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos narys ir pasirodo, jog tai nesmeninės priežastys skirtingai nei pats Seimūnas įvardijo dienos pradžioje. Gan rimti įtarimai, generalinė prokuratūra kreipėsi dėl trijų straipsnių, tarp tų straipsnių turinio įvardymi ir tokie nusikaltimai, kaip kad seksualinė prievarta asmenų, kuriems mažiau nei 16 metų. Apie tai vėlesnėje laidos dalyje kalbėsime su Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos seniūne Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė, o dabar kalbamės apie viceministrą, kuris dėl įtariamą 400 tūkstančių eurų kyšio buvo suimtas Ukrainoje. Bendraujame su SOS Ukraine paramos fondo vadovu Dovidu Vitkausku. Pane Vitkauskai, sveiki gyvi. Sveiki, sveiki. Ir Lietuvoje, ir Ukrainoje tokios nekokios žinios, bet apie Ukrainą pakalbėkim. Tie 400 tūkstančių įtarmas tas kyšis, viceministro suėmimas. Kiek tai svarbus įvykis visų pirma dabartiniai, nu tikrai intensyvioji Ukrainos politiniai, diplomatiniai ir kariniai darbotvarkiai? Be abejo, tai nėra geros žinios, turint omeny, kad Ukraina stengiasi konsoliduoti paramą iš viso demokratinio pasaulio. Iš kitos pusės, aš manau, mes turim geriau suprasti Ukrainos situaciją ir jos istorinę situaciją ir jos dabartinę situaciją. Ir aišku, šita byla, kiek jinai bebūtų tikrai tokia akis draskantis savo apimtim, dėja Ukrainoje nėra kažkuo išskirtinė. Aš galiu pateikti pavyzdžius vien per paskutinius kelis mėnesius nuo spalio mėnesio iškeltas jau formalizuotas baudžiamasias bylas, kur buvo ne tik pareikšti įtarimai, bet ir taikomos tam tikros kardamosios prievartos priemonės, tokios kaip paieškos, sulaikymai ir paleidimai už užstatą. Tai visų pirma bylos dėl miesto tarybos narių papirkinėjimo Odesoje, kur kaltinamaisiais yra labai žinomi Ukrainos visuomenėje tokie taip vadinami verslininkai, beneficiarai, perskirstinantis iš vienos pusės verslo mokesčius, iš kitos pusės darantis įtaką įvairiems valdžios atstovams, Kaufmanas ir Granovskis. Čia šitoj byloje apimtis korupcinės veiklos turbūt yra net ne dešimtim, o šimtais milijonų eurų įtariama. Lozinskio byla be abejo yra pati naujausia, bet yra dar tokios bylos kaip prieš parlamento narį Kamelčiuką, irgi paskutiniu metu iškelta baudžiamoji byla Nacionalinės antikorupcijos tyrimų tarnybos. Kobolevas, naftogazo, didžiausios Ukrainos naftos įmonės, vienas kertinių žmonių yra įtariamas padaręs nusikaltimus. Ukrbūdo, taip vadinamas vienos didžiausių Ukrainos statybos kompanijų byla yra su ponu Mikitasiu, kurioje yra kaltinama, kad buvo bandomas papirkti Dniepro meras Filatovas. Na ir taip toliau ir panašiai. Ai, tiesa, dar pamiršau paminėti Ukrainos centrinio banko vadovą, kuris atsistatyti nuo spalio mėnesį ir kuris dabar gydosi užsienį ir prieš jį yra pateikti kaltinimai dėl turto švaistimo iš banko prieš 5 metus. Na, žodžiu, be abejo, šitie įtariami faktai šokiruoja, bet tai nėra išskirtinė byla Ukrainos kontekste. Ką tokios bylos reiškia, tokie kaltinimai reiškia ir kaip jie gali paveikti paramos Ukrainai situacijai, apskritai tarptautiniu mastu? Na, aš nemanau, kad tai turėtų tiesiogiai paveikti paramą Ukrainai. Visi tarptautiniai partneriai supranta, kad Ukraina nėra ideali šalis. Tai yra šalis stipriai atsiliekanti ir nuo Europos, ir nuo vakarų pasaulio, ir teisės viešpatavimo parametrais, ir antikorupciniais parametrais. Šalis niekada neblizgėjo, kaip sakant, tarptautiniuose reitinguose antikorupcijos ir be abejo apie šitas bylas yra žinoma. Ir tik tai aišku, vakarai ką bando daryti, ir tai yra daroma ir per G7 dialogą, ir per politinį spaudimą Ukrainos valdžiai, primint, kad reikia šaliai iš tikrųjų ne tik deklaruoti, bet ir realybei dėk tuos demokratinės šalies standartus ir būtent antikorupcinius standartus. Tai Ukraina yra padarius nemažai. Pats tas faktas, kad egzistuoja nacionalinė antikorupcinė tarnyba, kurią aš minėjau, toks mūsų lietuviško STT analogas, jisai Ukrainoje yra vadinamas NABO. Pats NABO egzistavimas jau rodo, kad šalis bando tvarkyti su tom problemom, bet be abejo faktai rodo, kad realybė yra sudėtinga ir pasiekti produktą, rezultatą, efektyvų rezultatą šitoj kovoje yra labai sudėtinga.
O kaip karo metu, na, kokių priemonių realių galima imtis tokių praktikų užkardymui? Kiek sudėtinga tai daryti karo metu? Na, visų pirma, ką dabar bando daryti Ukrainos politinė valdžia, tai karo pretekstu naudojantis daryti tokius, vadinkim, sprendimus, kurie galbūt netrodo labai demokratiškai iš įprastos situacijos žiūrint, bet karo metu galbūt ir kai kurių stebėtojų nuomonė gali būti laikomi suprantamas. Tarkim, atimti parlamento narių mandatus. Nuo karo pradžios Ukrainoje yra iš trijų parlamento narių, jie yra Ukrainoje vadinami liaudės deputatais, šiek tiek tokia retro savoka ir Lietuvoje kažkiek iš istorijos ateinanti, iš trijų liaudės deputatų yra atimti mandatai. Šiuo metu, vat, šią savaitę yra diskutuojama iš parlamento nario Halimono, kuris yra prezidento frakcijos narys, gali būti atimtas mandatas. Yra ruošiamos tokios politinės priemonės, kurios galbūt netrodo labai demokratiškai, nes aišku, žmonės juos išrinko. Iš kitos pusės karo metu, esant tokiems rimtiems įtarimams, netrodo nepateisinamos. Tai čia yra vienas iš pavyzdžių, kaip Ukrainoje yra bandoma daryti tokius greitus sprendimus, labiau efektyvius sprendimus, nenaudojant tų tradicinių teisinių ir teisėsauginių įrankių, kurie yra ilgi ir dažniausiai nelabai efektyvūs. Bet vis dėlto reikia pripažinti, kad visos šitos priemonės nekeičia pačios sistemos. Yra dažniausiai perstumdomi žmonės, daromi tokie manevrai, pastatomi nauji žmonės į buvusias pozicijas, bet pati sistema, patys požiūriai, pati pagunda užsimti korupcinę veiklą, dėja neišnyksta. O po karo, kokiu atveju, kokiu reformų imantis galima būtų tokias praktikas Ukrainoje likviduoti? Kokią diagnozę visuomeniai nustatytumėt ir kokį receptą rašytumėt šitą vietą? Na, be abejo, reiktų stiprinti kovą baudžiamaisiais įrankiais, NABU arba tas STT analogas Ukrainoje turi būti stiprinamas, šiuo metu vyksta atranka, NABU vadovybės, reikia tikėtis, kad organizacija turės naujus vadovus, naujas vertybės ir naujus požiūrius, išlaikys pakankamą nepriklausomumą ir bus efektyvi. Šalia NABU yra aibė visokių kitų struktūrų, kurios užsiima baudžiamojų tyrimų Ukrainoje. Ten irgi reikia stiprinti lyderystę, stiprinti vertybės, stiprinti procesus, kad organizacijos dirbtų tikslingai ir netrukdytų viena kitai. Labai dažnai baudžiamieji tyrimai užsibaigia šnipštu būtent dėl to, kad prasideda jurisdikciniai tarkim taip, skundai ir trintys tarp įvairių organizacijų, kurios užsiima baudžiamojų tyrimų, skaitant NAPO. Tai reikia švarinti, gryninti ir efektyvinti procesą, stiprinti baudžiamąsias institucijas. Bet kaip aš minėjau, baudžiamieji įrankiai nėra vieninteliai ir neturi būti pagrindiniai šalyje. Kalbant apie Ukrainą, aš penkių metų praleidau Ukrainoje vadovaudamas įvairiem projektam, Europos Sąjungos vardu, būtent bandydamas ir su savo komandom ekspertų keisti požiūrį į valdymą, aš manau, pirmiausia reiktų atrišti ir sumažinti perteklinį valstybės vaidmenį ekonomikoje. Tol, kol Ukrainoje valdžia dalina žemės sklypus 10 ar 15 metų ir jum kaip verslininkui net nereikia pirkti žemės sklypo, kad statytumėt komercinį arba gyvenamosios paskirties objektą, be abejo, pagunda korupcija išliks. Be abejo, išliks ir bandymas iš verslo greitais būdais, sakykime taip, išspręsti problemas, kurios paprastai sprendžiamos normalioje visuomenėje, perkant žemės sklypą ir statant kažką ant savo nuosavybę priklausančio žemės sklypo. Iš kitos pusės valdžiai yra visada pagunda tą korupciją užsiimti. Ir sakyčiau, valstybės vaidmens ekonomikoje mažinimas yra ko gero geriausias pavyzdys. Ukrainoje vis dar neprivatizuota žemės ūkio žemė, Ukrainoje dauguma žemės gyvenamosios paskirties objektų yra statomi ant valstybinės žemės, kurią tarnautojai ar renkami ar miesto valdžios administracijos atstovai savo uždarais, gan neskaidriais sprendimais tas nuomas platina. Tokia praktika be abejo turėtų baigtis. Na ir aišku, valstybės įmonių privatizavimas, labai didelės rizikos ateina iš per didelio valstybės įmonių kiek. Ukraina turi 3,5 tūkstančio valstybės įmonių arba 17 tūkstančių, jeigu mes priimsim domėn visas komunalinės įmonės, grindos ir panašius analogas. Tai be abejo šitą situaciją turi keistis. Valdžia turi atsisakyti perteklinio vaidmens ekonomikoje ir tada galbūt ta pagunda valstybės turtą vogt, imt iš savęs, iš žmonių tą turtą ir jį perskirstyt, galbūt tada ir išnyks. Taigi procesas ilgas. Čia kaip pavyzdį galiu pateikti Daniją. Danija beveik visuose reitinguose pasaulyje pirmauja kaip švariausia šalis pasaulyje, bet yra vienas įdomus faktas. Danijoje yra mažiau valstybės įmonių negu bet kurioje kitoje išsivysčiusioje šalyje. Tarptautinio ekonominio bendradarbiavimo organizacijos duomenim.
Dar vienas paskutinis dalykas, kalbant apie paramą Ukrainoje, pavyzdžiui, Jungtinių valstijų kongrese buvo ypatingai iš respublikonų stovyklos tokių nuogastavimų, kad gal reikėtų audituoti kaip nors tą paramą, kuri teikiama. Kiek tai įmanoma karo laikotarpiu, kaip išvengti to, jeigu įmanoma išvengti, kad tai mažintų paramos efektyvumą? Taip, visų pirma, vėlgi, mums Lietuvoje reiktų nesistebėti, kad karo metu taip, įvyksta įvairūs procesai, dažnai galbūt netgi ne dėl sisteminių problemų, bet kokio karo metu yra žinoma, kad tam tikras kiekis ginklų, kurie yra suteikiami, gali patekti į organizuoto nusikalstamumo rankas, gali patekti į rankas grupių užsienyje, kurios gali užsiimti teroristinę veiklą ir panašiai. Taip, kad tos rizikos yra. Šituo atžvilgiu Amerika daro labai daug, dirba labai intensyviai su Ukrainos valdžia. Tas taip vadinamas lendlyzas dalinai ir buvo užstrigęs dėl to, kad Ukraina nebuvo įrodžius Amerikos valdžiai, kad turi pakankamai svertų, saugiklių. Kad šitie fenomenai, nu tarkim, jų iš vis išvengti nėra įmanoma, bet bent jau, kad būtų sumažintos rizikos, kurias atneštų toksai ginklų perskirstimas organizuotom ar teroristiniam grupėm. Tai Ukraina daro tas namų darbus ir vienas tas faktas, kad Amerika vis dėlto toliau skelbia gan įspūdingas finansinės karinės paramos sumas, rodo, kad tokie mechanizmai yra kuriami ir bus kuriami. Kiek jie bus efektyvus, laikas parodys. Kągi, dėkuoju už pokalbį, laidą Nauja diena tęsime netrukus ir grįšime prie Lietuvos vidaus politikos aktualijų, jeigu galima tai taip pavadinti. Seime neramumai šiokie tokie. Generalinė prokurorė kreipėsi dėl Seimo nario Kristijono Bartoševičiaus neliečiamybės, teisinės neliečiamybės panaikinimo tarp įvardytų straipsnių, dėl kurių taip daroma. Kalbant apie tų straipsnių turinį, skamba ir tokie dalykai kaip seksualinis prievartavimas, tvirkinimo veiksmai 16 metų ir jaunesnių asmenų atžvilgių visiškai netrukus apie tai plačiau su Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos seniūne Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena. Šiandien diena prasidėjo tokia iš pažiūros nekalta naujiena, kad Seimo narys Kristijonas Bartoševičius dėl asmeninių aplinkybių traukėsi iš Seimo, tačiau po to generalinė prokuratūra kreipėsi dėl jo teisinės neliečiamybės panaikinimo ir tarp įtarimų puikuojasi gal ne tas žodis būtų, tačiau yra įvardyjami galimas seksualinis nepilnamečio asmens prievartavimas ir tvirkinimas. Apie tai kalbame su Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos seniūne Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė. Gerą dieną, kaip ir kalbėjom prieš pokalbį, dažniausia, sakau, pašnekovam, čia turbūt sunku ir pasisveikinimą sugalvoti ir klausimą pirmą, bet kokios mintis jums atėjo į galvą, sužinojo šitą naujieną visų pirma? Oi, nežinau, šokiruojančios. Nėra ką daugiau labai pridurti. Tai, nežinau, itin netikėta ir sunkiai suvokiama ir turbūt susipažinus tų turinių tų kaltinimų, tai dar tik tai viską labiau apsunkina tą prasme, kad tai dar yra didesnis sukretimas. Ar turit kokį nors paaiškinimą iš šio Seimo nario, kokią nors jo poziciją platesnė negu žiniasklaidui buvo? Ne, kalbėjom su juo, tiesiog pasakiu, šią pastarąją valandą non-stop skamba žiniasklaidos skambučiai. Tai, kai mes kalbėjome, kada jisai apsisprendė dėl mandato atsisakymo, jisai pristatė tai kaip pasitraukimą dėl asmeninių priežasčių. Labai kažkokių detalių pokalbių plėtojimos nebuvo, nes jisai jau ne pirmas iki yra man užsiminęs apie savo panašaus pobūdžio ketinimus arba apie abejones dėl darbo Seime. Tai tas, kiek atsimenu, ir prieš metus buvo, ir gal dar ankstėliau. Tai manęs galbūt tiek labai
tuo metu nenustebino ir žmogų, kad žmogus tiesiog priėmė sprendimą. Tai šiandieną viešumoje pamatėme tą faktą, kad jisai traukėsi iš Seimo. Aš manau, gerai, kad tas prašymas yra patiktas, tikiuosi, jisai bus patenkintas ir tada teisėsauga jau galės imtis proceso tokio, koks jisai turi būti tokiais atvejais. Frakcija, kaip suprantu, vieningai balsuos už neliečiamybės panaikinimą teisinės. Tai yra dabar vyriausios rinkimų komisijos sprendimas, todėl kad jisai pats, kiek aš suprantu, prieš savaitgalį yra pateikęs prašymą ir komisija tokiais atvejais, kaip ir anksčiau, už Seimo nariai pasitraukdavo, irgi išsakė vienokias ar kitokias priežastis, jie priimdavo sprendimą ir tiesiog panaikindavo tas Seimo nario teises, pareigas ir bendrai paėmus mandatą. Tai čia Seimo šokio įsikišimo Seimo narių iš tikrųjų nematyčiau reikalo ir aš manau, kad tas pagreitins turbūt visą procesą, kuris ir turi vykti teisės saugos prasme. Ar procedūriškai įmanomas toks variantas, kad prieš generalinės prokuratūros kreipimasi sužinojo apie įtarimus Seimo narys, kad jau penktadienį pateikė prašymą? Nežinau, man sunku pasakyti. Aš turiu informaciją tokią, kokią turiu, kad aš buvau informuota apie jo apsisprendimą. Šiandieną mes pamatėme, kad tai yra vieša informacija, nes buvo jau įtraukta į rydienos VRK posėdį ir tada jau, kaip matom, rutuliojosi kiti pareiškimai ir informacija iš kitų institucijų. Šiandien yra ta istorijos pradžia, bent jau viešumoje. Kaip įsivaizduojat, kokio dydžio istorija tai gali tapti? Čia taip nenoromis atkeliauja į galvą jau panašaus pobūdžio skandalai buvę Lietuvoje, kurie tiesiasi keletą metų. Kaip jūs įsivaizduojat, kaip bus dabar? Nežinau, neturiu nei komentaro, nei ką labai pakomentuoti. Matyt, visi pamatysim, laikui bėgant bus matyt, kokios tos nuotaikos ir koks vertinimas. Man atrodo labai svarbu, kad teisėsauga padarytų savo darbą, kad, aš kaip suprantu, ponas Kristijonas nebuvo niekaip apklaustas ar jam nebuvo jokių indikacijų apie tokius kaltinimus. Tai, ką girdėjau iš viešojo išsakytų minčių šiandieną vienoje radijo laidoje, tai bus matyt pagal normalią teisinės valstybės principus tas procesas vyks taip, kaip jisai ir turi vykti ir viliuosi, kad bus atsakyta į visus klausimus. Kokia žala partijai yra padaryta? Kristijonas Bartoševičius nėra ir nebuvo mūsų partijos narys, jisai į Seimą kandidatavo su mūsų sąrašu, tai aišku, po to ir tapo ir mūsų frakcijos nariu. Aišku, kad kalbėti ir vertinti dabar yra sunku tokia situacija, kaltinimai labai rimti. Bet matyt laikas parodys, kaip čia kas ką vertina, bet aš manau, kad svarbiausia dabar turbūt yra nuoširdumas ir iš visų pusių, kurios dalyvauja procese, kad procesas vyktų tinkamai teisingumo prasme. Kągi, dėkoju už pokalbį. Žiūrovams tik priminsiu šios istorijos detales, kadangi bendrais bruožais užsiminiau apie tai tik prieš pokalbį. Kristijonas Bartoševičius, Seimo narys, nepriklausęs Tėvynės Sąjungos Lietuvos Krikščionių Demokratų partijai, tačiau priklausęs frakcijai, šiandien ryte pareiškė, kad dėl asmeninių aplinkybių traukėsi iš Seimo, kaip ką tik kalbėjome su frakcijos seniūne, atrodo, penktadienį buvo tokia jo valia išreikšta ir po to paaiškėjo, kad generalinė prokuratūra kreipėsi į Seimą dėl jo teisinės neliečiamybės panaikinimo. Tai procedūriniai niuansai dar paaiškės, bet generalinė prokuratūra šiaip ar taip įvardijo baudžiamojo kodekso straipsnius,
dėl kurių yra kreipiamasi, kurių pagrindų visų pirma formuluojami įtarimai ir dėl kurių yra kreipiamasi dėl teisinės neliečiamybės panaikinimo. 150 straipsnis kalba apie seksualinį prievartavimą, jo trečioji dalis apie veiksmus nepilnamečiui, ketvirtoji dalis apie veiksmus atliktus mažomečio asmens atžvilgiu, pirmojoje straipsnio dalyje nurodoma tokia citata. Tas, kas tenkino lytinę aistrą su žmogumi prieš jo valią, analinio, oralinio ar kitokio fizinio sąlyčio būdu, panaudodamas fizinį smurtą ir grasindamas tuoj pat jį panaudoti, ar kitaip atimdamas galimybę priešintis, ar pasinaudodamas bejėgišką nukentėjusio asmens būklę, baudžiamas areštu arba laisvės atėmimu iki 7 metų. Tada 150 straipsnio trečioji dalis, kurią nurodė generalinė prokuratūra, nurodo, kad tas, kas šio straipsnio pirmojoje dalyje numatytus veiksmus atliko nepilnamečiam asmeniui, baudžiamas laisvės atėmimu nuo 2 iki 10 metų. Ketvirtoji dalis teigia, tas, kas šio straipsnio pirmojoje dalyje numatytus veiksmus atliko mažamečiam asmeniui, baudžiamas laisvės atėmimu nuo 3 iki 13 metų. 153 baudžiamojo kodekso straipsnis skelbia apie jaunesnio negu 16 metų asmens tvirkinimą. Ir cituoju, tas, kas atliko jaunesnio negu 16 metų asmens tvirkinimo veiksmus, baudžiamas laisvės apribojimo arba arešto arba laisvės atėmimu iki 5 metų. Tai vat tokie galimi įtarimai, jų tikslesnis turinys turbūt neišvengiamai taps viešas. Kristijonas Bartoševičius kol kas vienintelį komentarą Elta yra pateikęs, atrodo, jog atsisako Seimo nario mandato dėl asmeninių priežasčių ir kitų planų neturi. Ganėtinai kraupiai liktolinė veikla tokių įtarimų kontekste atrodo šio Seimo nario, taip pat vyriausiosios rinkimų komisijos deklaraciją galima pacituoti. Mokytoju jis dirbo nuo 2018 iki 2019 metų Kauno Viršūlių gimnazijoje, nuo 11 iki 20 Vilniaus džiazo klubo vadybininku, nuo 12 iki 20 berniukų ir jaunuolių choro Ąžuoliukas direktoriumi, nuo 15 iki 20 Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjungoje, tiesa čia radio laidos vedėjo. Veikla nuo 18 iki 20 metų KTU gimnazija mokytojas, nuo 19 iki 20 Kauno Jono Jablonskio gimnazija mokytojas. Tolesnės išvados ir tolesnė istorijos eiga jau turbūt vėliau, kol kas žinoma tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.